Sveiki, gerbiami krepšinio mėgėjai, sveiki atvykę į Kauną, į KTU salę, kur šiandieną regionų krepšinio lygos reguliariojo sezono rungtynės. Ir Paulius Knyzas 7 iš eilės, jo taškai 7-0, kol iš Sabonio krepšinio centro ekipa. Ir vėl Knyza. Na čia jau puikus ir Artūras bus, NKL lygoje Artūras Belšius. Čia Knyza ir gynyboje atsidirba. Taip toli dar neatsiliko ir čia Artų Pels dar kartą puikiai viską atlieka. Sąskaitoje visi kiti žaidėjai esantys aikštėje, kur kas tenkinasi mažesnių taškų kraičių, o čia Artų Pels galėtų žaisti geriausiu atveju turbūt ketvirtuoju numeriu, dažniausiai turbūt trečiuoju ekipų žaidėjų, o čia Artų Pels vienas pats viską daro iki galo ir tų kamuolių perimti daug. Vyriškių vaikštės pusėje nepavyksta, bet kamuolys šalia. Tačiau ekipas perimtas kamuolys, Drungys, vienas, dairusi per nugarą, nieko aplinkui nėra, du lengvai taškai, Vytautas Liauga. O dabar Knyza grįžęs, kad atkuoti ir 23 kamuolys per rungtynes. Visi kam labai. Vis 5. Paskaitoje, tačiau čia labai graži, visiems nuskabi, greitai, galbūt geriau sustoti, o dabar su tokia nebaigiška klaida, kuri kainuos, turbūt du taškus, taip, niečiams, 5 sekundės iki greitikų atakos pabaigos, ir 3 taškai, kurie išveda pirmą kartą, šiuose rungtynėse greitikiškai susiekė, aukselis iš toli pataiko, paskutinis, kiek lieka paskutiniai atakai, labai gerai viskas išpildoma, ir visgi Kauno tos demonstruojamos žaidimo pike, o čia kiekiškai pirmoji jų ataka. Ir tai vykusi rungtynė, pavyko įmesti 20 ir daugiau taškų. Artūras Belškulis situacijoje jau nėra labai pavydėtinoje, 5 sekundės prie 2 taškų linijos kamuolys, tačiau Artūras Belškulis galima buvo tikėtis, kai susitinka dvi komandos, kurios vienas yra geriausiai besiginančių lygoje. Jį išsaugojo Artūras Belškulis, viską daro vienas pats iki galo. Rungtynių pabaigos, nes žengia kojon, čia gražios prasiveržimas, 10 minučių. Tiek laiko turi priekingos ekipa, na, nors jeigu žais taip tas 10 čia kaip pradėjo, tai Belš. Ja, turi labai gerą prasiveržimą ir demonstruoja pirmieji du žingsniai labai. Beveik nesijilsi, o čia idealos perdavimas. Lyg porą minučių traktavimo kilinėje, jau viduryje buvo mestas į kovą, čia Artūras Belš. Galbūt vertės, tačiau pergalės tikrai dramatiškos ir gerose rungtynėse vertės, Poškus, 10-asis KTU komandos taškas ir 10-asis rinkūnui, Jonuška iš toli, tai Rošius iš toli, jeigu pataikys, tai bus pergalė, o čia Zabita. Jonus per tiek laiko net išmesti kamulio neįmanoma, to ir nespėjo padaryti Paulius Knyza, taigi šias rungtynės po dramatiškos ir įspūdingos kovos laimi kretingiškiai 64-60.